Tai kai gali pasidalinti, tai vienu kitu daiktu pasidalini. Dabar važiuojam pas Karpavičių, Vaido Karpavičių šeimą, irgi labai graži šeima, augina 3 vaikučius, jauniausiai dukrytei dar naujagimiai. Sunku su šimtis. Ta šventinė dvasia šįmet bus visiems, aš manau. Labai sunku. Nes kuo labiau tą žmogų myli, tuo labiau turi jo vengti. Laiško neparašė, bet žinom, ko norim. Man labai patinka Marvel personažai, veikėjai, serialai. Ir man, kadangi Lietuvoje nelabai populiarus, tie komiksai norėčiau turėti keltą pasigirti. Ko labai norėjau, tai įsipildė svajonė iš tikrųjų pianinas. Labai mėgstu groti, tai jį neseniai gavau. Mums jį padovanojo, tai labai džiaugiuosi. Bet koks dėmesys ir geras dėmesys iš gerosios pusės visą laiką yra labai malonus, nes to gerumo tarp žmonių šiais laikais tikrai labai trūksta. Gal to bendravimo normalaus žmoniškojo žmonės pradeda pasigesti. Labai tokie gražūs, darbštų šito krašto žmonės, bet gyvenimas ne visus paglosto, tai kartais ir tiem darbštiem pritrūksta, auga vaikai. Na, iš pradžių buvo sunku, buvo turbūt biskyti ir depresijos, ir to, bet įsivažiavau. Žinoma, sunku, bet Kalėdos bus. Kiekvienas iš mūsų turime progą pabūti Kalėdų seneliais, kurie patyliukais pasėja džiaugsmą vaikų širdyse. Tai tikrai įmanoma padaryti, užsakius staigmeną internetu arba gyvai išlaikant saugų atstumą. Žmogiškumas yra Lietuva. Iš žmogiškumo kyla Europa.